metų. Mes šią temą kalbamės ir su Europos parlamento nare Rasa Juknevičiene. Labą dieną, ponė Juknevičiene. Labadiena, sveiki. Girdėjome mano kolegos tuos liudijimus iš Rusijos protestuotojų pusės, matėme ir vaizdus. Nepaisant to, bent jau kol kas planuojama, jog Europos Sąjungos diplomatijos vadovas Giuseppe Borrellis rytoj vyks į Maskvą. Oficialiai jis turi susitikti su Rusijos užsienio reikalų ministru Sergejumi Lavrovu. Pats Borrellis tikisi susitikti su įkalintu Navalnu. Kaip manote, ar turint visą šį kontekstą, iš tiesų dabar metas tiems diplomatiniams santykiams ir tiems diplomatiniams kalboms, ir ar jos galėtų tuoti peno, nes šis vizitas iš tiesų yra vertinamas nevienareikšmiškai? Taip, nevienareikšmiškai vertinamas ir Europos parlamente. Tik ką baigėsi prieš valandą mūsų politinės grupės, didžiausios Europos parlamente, Europos liaudės partijos politinės grupės posėdis, kuriame taip pat dalis žmonių išreiškė nustebimą, bet aišku, sprendimas padarytas, žiūrėsim, koks bus rezultatas. Ar bus pakankamai drąsus tas vizitas, ar bus pakankamai aiškiai žinutė suformuluota. Ir panašiai, na, socialistui Borreliui čia tikrai nemažai kritikos ir Europos parlamente nuolat kliūna dėl jo tokios, na, neenergingos laikysenos. Tačiau šiaip nuotaikos, bent jau mūsų politiniai grupiai, keičiasi. Visada jos buvo labiau tokios panašios į mūsų Lietuvos, bet dabar net ir mūsų vadovas Manfredas Weberis ne kartą pakartojo, kad po to, kas įvyko su Navalnu, visi šitie sulaikymai, nebegali būti business as usual. Nebegali būti su Rusija tokių pasantykių, kokie buvo anksčiau. Vokiečių, netgi krikščionis demokratai vokiečių yra mūsų politiniai grupiai ir jie pasisako dėl Nord Stream stabdymo. Gal tai neįvyks artimiausių metų, tačiau rudenį bus rinkimai ir jau tikrai nebebus koalicijos turbūt su socialistais krikščionių demokratų, o kaip žinot, socialistai iš Šrioderio pavardė gerai visi žino, nuo ko prasidėjo Nord Stream apskritai epopėja. Tai žalieji, jeigu jie taip pasitiktų, būtų kartu su krikdemais Vokietijoje koalicijoje, tai žalieji vokiečių labai kategoriškai pasisako dėl Nord Stream. Ir tas nutiesimas kelių šimtų metrų dar nepabaiga. Tai yra ir sertifikavimai visi, tai yra ir paleidimas šito projekto, taip kad apie tai irgi čia daug kalbama. Mano kolega prieš tai kalbėjęs pavadino Europos Sąjungos vakarų reakciją gilių atodusių chorų. Iš tiesų, ar nerodo istorija, kad tik atodusių choras nesikeičia? Mes matome ir po Krymo aneksijos, po įvykių Ukrainoje praėjo beveik 10 metų, tačiau, pavyzdžiui, Europos Sąjungos reakcijos ir susiskaldymas Rusijos požiūriu ir reakcijų greitis ir sankcijų turbūt klausimai tikrai nepaspartėjo ir visi sprendimai neteina greičiau. Na, visų pirma, reikia suprasti, kas yra Europos Sąjunga. Tai nėra valstybė, kuri vykdo savo užsienio politiką. Ir apskritai užsienio politika netaip seniai atėjo į Europos Sąjungos kaip bendrą reikalų, į bendrus reikalus. Tai yra daugiau valstybių narių kompetencija. Ir nereikia reikalauti iš Europos Sąjungos greito sprendimo, todėl kad sprendimus turi priimti vadovų tarybai visų šalių vadovai arba visos šalis turi sutarti visų pirma, o jos yra labai skirtingos. Aš labai daug vilčių dedu į tai, kad pradėjo dirbti, čia daug kas deda daug vilčių į tai, kad pradėjo dirbti nauja JAF administracija ir kur nekur, bet Rusijos atžvilgių, rytų partnerystės apskritai atžvilgių, labai reikalingas bendras veikimas Europos Sąjungos ir Jungtinių Amerikos valstybių. Tai gali būti, bet šiaip Europos Sąjunga palyginus, pavyzdžiui, Baltarusijos atžvilgiu, reagavo palyginus su jos tokiu gremėzdišku gana struktūra visa gana stipriai ir gana greitai. Kitas klausimas, tegu atsako kritikai klausimo, kągi Europos Sąjunga gali padaryti, kada sodinamas į kalėjimą Navalnas. Aišku, protestuoti, aišku, žavėjausi ir tikrai remiu tuos ambasadorius, kurie išdryso nueiti, demokratinių šalių ambasadorius, kurie vakar išdryso nueiti į teismą. Ir tai nebuvo toks paprastas žingsnis ir tikrai tai buvo solidarumo parodymas ir tarpusavę. Taip kad laukia, aš manau, sudėtingi metai, ypač šitie. Mes bandom sakyti ir daug kas supranta, pats Putinas padeda suprasti visuomenėms Europos Sąjungoje, kad kas jis yra. Ir šiandien situacija yra kitokia.
ir laukia rinkimai Dūmos rudenį ir aš manau, kad nebus taip viskas paprasta. Putinas aiškiai bijo, Putino režimas žlunga, drįščiau sakyti, nesakau, kad šiemet ar kitą metą, tačiau aš įžiūriu tam tikrą režimo pabaigą. Vienas dalykas, Putinas yra kitoks šiandien negu kad buvo anksčiau, vien todėl, kad pasižiūrėkim plačiau į aplinką. Į visą rytų kaiminystę, tai ne tik Rusija. Rusija dabar jau iki Rusijos atėjo šitą bangą, o šiaip ir Gruzija, ir Sakartvelo, ir Ukrainos reikalai, Baltarusija nubudusi, Moldovai pralaimėjo rinkimus, Putinas nors atvirai rėmė prezidentą Dodoną, buvusi prezidentą Dodoną, Putinas visur pralaimė. Na, ir jo lieka idėja... daugybė išaldytų konfliktų, kurie bet kada gali vėl atgimti. Bet ponia Juknevičiu, nedar nu, tai noriu klausti, jeigu yra. Jūs pasakėte, jog taip, Europos Sąjungoje procesai yra gremėzdiški, tada kaip tuomet su nacionalinėm sankcijom, apie kurias kalba ir Lietuva, bet apie jas galėtų kalbėti ir kitos Europos Sąjungos šalys? Na tai taip, aš manau, kad bus būriamos tam tikros koalicijos, tam tikros aktyvesnės šalis, kuriom rūpi labiau ta rytų kaiminystė. Reikia suprasti, kad turbūt ispanam daug jautriau yra, kas vyksta Venezueloje su diktatorium Maduro, nors ispanai irgi taip pat pirmuose laikraščių puslapiuose Ispanijoje informuojama apie tai, kas vyksta Rusijoje. Tai procesai vyksta. Aš tikrai nesakyčiau, kad čia viskas yra taip į šalį ir gremėzdiška Europos Sąjungoje. Tikrai procesai vyksta ir mes darom, ką galim, kad jie vyktų sparčiau. Pone Juknevičiene, garsus Europos reikalus nagrinėjantis leidinys Politiko šiandien išspausdinę straipsnį apie Sputnik vakcinos rezultatus, klinikinius tyrimus. Tenai rašo, kad Rusija ir čia iš esmės nušluostė nosį Europai sukurdama greitai ir panašu efektyvę vakciną. Dabar prasidėjęs kalbos, ar Sputnik vakcina galėtų atkeliauti į Europos Sąjungos rinką, ar jie galėtų būti skiepiami europiečiai, turint omenyje, kad taip galbūt tai galėtų padėti išgelbėti gyvybės. Jūsų manimo, kiek šis klausimas turėtų būti politizuotas, o kiek vis dėlto remiamasi mokslininkų formacijų išvadomis? Na, Rusija pati politizavo šitą klausimą labai stipriai. Ir apskritai dezinformacijos kontekste Rusija paskleidė tiek dezinformacijos prieš vakcinas, kurios pagamintos vakaruose, kad turbūt čia jau tonom reiktų skaičiuoti. Na ir aišku, kad tai bus politinis klausimas, neišvengsim to, nesakau, kad ir Rusija politizuoja. Ir na, aš tik nesutikčiau su to, kad Rusija kažkaip aplenkė. Tai Rusijos gruodžio mėnesį jau pradėjo skiepyti vakarietiškom vakcinom patikrintom, registruotom vakcinom. Rusija pradėjo skiepyti žmonės net neatlikusi klinikinių tyrimų ir tikrai su didelėm saugumo ir efektyvumo abejonėm. Tai nu, Rusija vykdo tokią propagandinę kampaniją, matysim, kaip čia bus, bet Europai reikia solidarumo net ir šito klausimo. Aš dėkoju Jums. Rasa Juknevičienė tiesiog iš Briuselio buvo su mumis, kalbėjomės apie Europos reakciją į Aleksejaus Navalno nuteisimą kalėti 3,5 metų. Dabar laidoje trumpa pertraukėlė po trumpos reklamos eteryje žinios, o vėliau pratęsime pokalbius.